grosime jau ir su bosu šią melodiją. Visas gražumas, tuo pačiu sunkumas yra tame, kad bosai skamba ilgai visą taktą ir pirštas, kuris spaudžia bosą, mes nepakeliam. Ne? Jį pakeliam tik, kada jau turim užgauti kitą bosą, o grodami viršutinius skaičiukus mes jį laikom, ne? Pirmam takte būtų. Matot, aš laikau ir groju. Kada yra laisvos stygos bosai, aišku, yra lengviau. Pirmoje lūtėje tik pirmas taktas teks jums daugiau padirbti. Tuo labiau palavinsit pirštus ir paskui groti įvairias melodijas ir akordus bus daug lengviau. Antroje lūtėje. Kaip matot, antros eilutės antram taktė vėl spaudžiu prie tuką. Su bosu ir laikau. Kadangi laikau trečią pirštą, tai nors yra trejetukas ir trečiam skirsnį, atrodo, turėčiau groti su trečiu pirštu, bet naudoju ketvirtą pirštą, mažiuką, kad galėčiau išlaikyti. Jei dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti ir patobulinti savo jau turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvę knygą įsigyti arba individualias pamokas.